nors nežaidėm pačių geriausių rungtynių. Labai paprastai, kodėl, skaičiai nemeluoja. Buvom pakankamai agresyvūs, mes bandėm, metėm nemažai baudų, nu, 10 baudų pramesti yra prabangai antrose rungtynėse. Tie 5-6 taškai dar papildomai labai, labai kitaip paveiktų žaidimą. Antras momentas, aišku, 3 taškų šiandien pataikymas. Čia kažkas tai pasakė, kad čia mes po 10-11 3 taškų pataikom. Nu, šiandien nepataikėm. Jie tokius sunkesnius per rankas, mes visiškai laisvi. Ir tarsi krepšinis gaunasi paprastas, tu nepataikai. Kažkas pataiko sudėtingiau ir taip gaunasi tas toks truputį tada nervuotumas, kažkas tai perskuba tada ir gaunasi toks bendras vaizdas. Tai šitoj vietoj tikrai to mums truko pataikymo keletos baudų ir aišku to tritaškio, tokio lengviau įkvėpimo. Viską nesuversi iš pokrepšio prieš juolab Klaipėdą, kur turi tikrai priekinę gerą liniją. Tie Galdikas ten šeimininkauja, tie Grantas neblogai dirba po krepšiu. Na, iš tikro tai gal truputį mane erzina toks dalykas, kaip atkovoti kamuoliai po mūsų krepšiu. Iš tikro po baudų metimo, elementarūs momentai. Visiškai sporto mokyklo, taip sakyčiau. Tai šiandien pralaimėjom tokias, nu, čia mikrodvykovas pavadinti. Kokia šia mikrodvykova? Šia reikia tiesiog pasimti kamuolį po baudų metimo. Prameta 2-3 kartus atkovoja, gaunam tai 3-taškį, tai 2-taškį, 15 kamuolių pasiėmė pas mus. Ir akcentavom, kalbėjom prieš rungtynės, reikia atsitverti, kaip atsitverinėti. Nu, dar kai kuriems žaidėjams per anksti, kaip sako, tam aukščiausiam lygyje, suprasti, kaip vyras vyra turi atsitverti. O vyras vyra, jeigu kare įremtų ten tą šautuvą jam į tą nugarą, tai atsitvertų greitai. Bet čia, žino, čia pasislėps už nugaros trenerį, tai tas, tai na, čia, žinot, aš čia paslidau, čia man uždėjo ranką, dar kažkas. Elementarus dalykas. Išėjai ir paėmė į tą kamulį, bet ne, paima jaunimas, ten Mikalauskas, dar kažkas čia sugebėjo paimti. Nu, tai va, truputį gaila ir tie žaidėjai patys jaučia išsimuša iš ritmo. Jie ant keitimo ateina, nepasiema kamulio, treneris duoda velnių, sodina, aiškina ir jie nepagauna ritmo. Elementarioji situacija. Ir negali žaisti. Nes truko šiandien, keletų žaidėjų truko. Tikrai. Sašos įėjimo gero truko. Ir dar keletų žaidėjų. Alekso, sakykime, to tokio irgi gyvumo truko. Tikrai. Tų tokių momentų nebuvo gerų. Bet, nu, turim laiko, kažko mes dar labai baisaus nepralaimėjom, išvykose prieš neblogas komandas, nu, dabar namuose privalom rauti iš paskutiniųjų. Marius Runkauskas gerai įsilėjo komandą, bet turbūt to pasakyti apie pamatyti, ne labai galime, žinom, jo tos sugebėjimus, ką jis gali, bet Juventus sekas, kas labai smagu. Su Marium viskas gerai. Tikrai jokių problemų, labai gaila tuos paskutinius 2-3 taškus, visiškai laisvas kaip vėjas, metikas, vienas geriausių lygos metikų, taip galima pavadinti. Gal šiek tiek po, nu, išleidau, gal šiek tiek buvo, nežinau, su šalės, nu, bet ten jau patyrė žmogus, reikia rankyti šildyti ant suolo. Bet viskas gerai, geri metimai ten įkryto, sakau, mes 3 laisvus neįmetėm, ten Olisevičius per ranką tą, įmetė tą tokį momentą labai skausmingą. Ir dar jų kamuolys. Tai va, ten buvo tas toks visiškas toks, tokia kvailystė, tokia persilaužimas, sakykime, jų jie perlaužė, pagavo tą, kaip sako, persvarą, kurią mums jau sunku, ten keletą tada skubotų ir sprendimų buvo. Marius viskas gerai, maloniai stebina, aišku, bet jisai gal kartais mažiukas, jį tam bando, šiaip jam jokių priekaištų. Matot, Ginsas žaidė 18 minučių, bet jam jau ten pradėjo vėl skaudinėti. Tai taip, 18 minučių, 18 taškų, bet tas plius minus pas jį nėra pats geriausias. Jo dar sprendimai nėra patys geriausi. Be abejo, jis polime yra, patys matot, tikrai turi ką parodyti, bet dar jo sveikatėlė tiek netempė. Ten buvo klausimas iš viso, ar jį leisti antroje pusėje, nes na, jam dar žaidimas yra iki 20 minučių.
Tai nu, turim, tikrai, ten turim tų problemėlių, dar vis rotacija, vis dar vienas, du neįeina į žaidimą, dar tas nelabai gali, tai taip, nu, nėra lengva. Dar vis nėra lengva. Dar vis ritmo bendro tokio komandinio, aš galiu pasakyti, mes dar nepagavom. Tai Tomui Dimšai to laiko ir trūksta, kad jis nu, Tomui irgi. Nauji atvažiavo. Jam reikia gal to kokio vieno kito pataikymo, kad jisai įkvėptų to oro, išeina vis ten, tai tas anas. Bet aš jam priekaištų neturiu, jisai šiaip iš geros sistemos Žalgirio pas jį labai mažai klaidų gynyboje. Labai mažai tų situacijų blogų su juo ir net vat prie jo, jeigu tai pasižiūrėjus, tai irgi ten nėra tas didelis minusas, sakykime. Tai jam irgi negali ten, aš, nu, gal taip, gal ten polime, jam nepavyksta retsikais kažką tai ten įmesti. Kur tikrai žaidėjų tas duoda tą gaivų gurkšnį. Kada įmeti, tu atsigauni. Viską geriau supranti tiek gynyboj, tiek polime. Tai... Labai džiaugios pergalę. Kadangi toks lengva dobelė buvo užklupus komanda tik treniruočių metu, tiek pasiruošime, niekur to nefišavom, bet tas pats Dabrauskas turi traumą, Kisielius žaidė su mikrotrauma, blogai jautis ir Galdikas ir Williamsas, tas pats Viveris žaidė su bronchitu, gerdamas antibiotikus, taip kad tokios pergalės mėgstu, kai mes nesam ant bangos, nežaidžiam savo geriausių krepšinių, bet paprasčiausiai su žaidėjams šnekėjom, kad niekam neįdomu, mes sergantis ar traumuoti, mes turim eiti ir pasimt pergalę. Tai dėl šito labai džiaugiuosi. Kaip matėt, varžovai labai uždarė baudos aikštelę, nedavė mums žaisti po krepšiu, nedavė taškų po krepšiu. Mes gal kartais taip ir per daug primityviai kišom viską ten per baudos aikštelę. Po to bandėm šitiek išplėsti ir kai pataikėm kelis tritaškius, tai šiek tiek mums palengvėjo. Šiandien puikiai kova dėl šokusių kamuolių, įspūdinga persvara 48-30. Kokios jūs mintys, kas lėmė būtent tą tokią sėkmę? Akcentavom kamuolius puolime, mes treneriai pagrindė žiūrim, kas laimėjo kamuolius puolime, taip kad akcentavom pas varžovus. Dideliai labai lipo ant krepšio, tas pats Guščikas, visi tai akcentavom, kad turim laimėti kovą dėl kamuolių. Kažkokių spec nurodymų daugiau nebuvo, turbūt varžovai daug prometė, o mes tos kamuolius susirinkom. Dienas Slavinskas sulaukė nemažai minučių, išties labai daug ženklių skaičius, taip pat Arūnas Mikalauskas, kaip tam jaunimu jūs sakėme šiandieną? Gerai, labai gerai, kaip minėjau, norėjom energijos. Nes tiek Viveris, tiek Kisielis turėjo problemų. Jaunimas gavo savo šansą ir dadėjo energijos, pridėjo, kažkur pasigynė, kažkur nesavanaudiškai subaudavo ir jeigu laimėjo, vadinas gerai. O Dombrauskai ten rimta trauma? Na, kaip čia pasakius, jeigu šiandien būtų buvę finalo, 7-osios lemiamas rungtynės, tai jis su nuskausminamaisiais turbūt jau būtų žaidęs, bet dar žino tokią riziką. Ir leisdami į aikštį būtumėm rizikavę, kad jis dar gautų traumą, tai taip, kad sekančius rungtynės jau tikrai tikiuosi, kad jis žais. Klubo atstovai, komentatoriai sakė, na, visi sveiki, viskas gerai, tai apgauti komentatoriai. Norėjau apgauti komentatoriai informaciją. Na, klubo atstovai dirba labai gerai ir vadinasi, jeigu komanda laimi, tai visi dirba gerai. O jie naudoja mečio apsaugą, ne, kombinuotą ir ruošėlis prieš tą, čia buvo netikėti? Na, tas toks mečio ap daugiau buvo keitimas ginamaisiais su ketvirta pozicija ir jo pakeitė tą patį vadimą mečiapą, ne Olisevičia mūsų ketvirtą poziciją dengė jų antrą arba trečią poziciją. Tai šiek tiek netokietumas buvo, bandėm nubaugs po krepšių, bet, kaip sakiau, jau per daug ten grūdom ir per daug primityviai ir ties to kažkiek strigom kažkurį laiką. Na ir naudoja dar ir zoną, bet zona gynės neilgai. Solidžias rungtynės sužaidė su Žalgiriu, vėliau su Bešiktašu. Šiandieną mačio pradžia tokia ir šiek tiek nikoka, lietoka, galbūt ir to užsivedimo žaidėjams, kai kuriems trūko. Ne, aš turbūt pasikartosiu, daug aplinkybių buvo tikrai šias rungtynės jau nerame širdimi. Yra
Galvom sunkiai kautis 40 minučių, bet tikrai aš dėkingas jiems taip patys, kurie traumuoti žaidėjai aikštelę, kurie, žinot, kai tu nesijauti blogai ir tu vis tiek turi laimėti pergalę, tai manau, kad parodė charakterį. Čempionų lyga laukia savaitės viduryje, kaip tokia rutina atrodys iki rungtynių? Taip, ir rutina prasta, rytoj yra atsistatymo treniruotė su treniruokliais, o antradienį turime rytinę treniruotę, kadangi išvykstam apie pietus. Taip, kad viena diena atsistatymo ir toliau pasiruošimas. Jūs svarstot varianto Galdiko nebeleisti į treniruoklių salę iš Tanginę, nes nevietą iš vidutinio nejaučia to kamulio per lengvas ar kamulio? Na, Simas turi kitus privalumus, kuriais naudojasi. Na, šiandien gal nesusimėtė tu savo, jis kitą kartą nuo to, vadinkim, nuo baudos linijos. Jisai visai pataiko kitą kartą per treniruotės. Simas turi savo privalumus ir jis jais turi naudotis. Užtačiai atliko 3 rezultatyvus perdavimus.